ofisas mūsų pustuštis, aš dirbu tarptautinėme ofise, tai į darbą atėjo tik tais užsieniečiai, tokie kaip aš, o keliauti į ofisą sekėsi labai sudėtingai, todėl kad niekas nedirbo, teko naudotis viešuoju transportu dviračiais, bet taip pat buvo problema juos palikti, nes žmonių centre buvo masios. Kelionėje nuo savo namų iki ofiso pastebėjau gal kokius 3 ar 4 žmonių susibūrimo vietas ir paskui vieną didelę eiseną. Mano asmeninė nuomonė, kad šis sukilimas nesibaigs taip lengvai ir tikrai katalonai nepasiduos, kadangi jie jau kovojo norėdami išreikšti savo nuomonę jau ne vienerius metus ir dabar sugebėjo gauti visuomenės dėmesį. Užsienio visuomenės dėmesį, manau, kad tai toliau ir iki tol, kol įvyks tikri pokyčiai, todėl kad žmonės yra tiesiog nusivylę Ispanijos nevykdomam diskusijam.